Yra taip pat, aš turiu gitarą. Ir mano visos stygos žiauri ilgai buvo nekeistos, tai jos tiesiog skambės siaubingai. Ir aš nusprendžiau nufilmuot, kaip aš jas keičiu pirmą kartą gyvenime. Mikrofonas neįrašė tylesnių vietų ant šito video, tai realiai biškis susikniso video. Bet vis tiek sėkmės žiūrėt, kaip man sekės tai daryti. Ką pradėt nuo plonų? Čiuvelį. Pasakyk, tutorialų čiuvelį, ką man daryti? Pa, kuris jis nukirpo? Tai nukirpo storos. Man rodas nėra skirtumo. Viskas, jinai jau yra ne nata čia. Jeigu neveiks, nebeturėsiu kitą. Turiu tokius. Ką manot? Bandom, čia reikia tą iš tada. Bilau, įsikandau. Klausimas, ar eis iš... Man rodas jo. Išėmiau. Ištraukiau. That's what she said. A, o va. Nesulaužyk dovantai. Gal baigs blogai. Aš šiek tiek žiūrėjau tutorialą, aš prisimenu, aš prieš mėnesį laiko žiūrėjau. Tai kas, kad tai, okei. Turim ištraukta pirmą stiką. Jau gal susidėtės ir... Pagal eiliškų. Aš scared, aš bijau. Bet gerai, pirmas nėra. Dabar skamba dainos maždaug. Aš dar nebegaliu būt groovy, aš tipo... Jo, čia yra žemiausias natas. Čia ir žemiausias. Dar nežiūrėjau į šitą pakelį, jeigu jis bus tuščias, aš nusišausiu. Mūsų diamond drone, kažkas su deimantais. Ir tada... traukiau. Dabar ir sunkesnė dalis. Viskas sugriauti yra žiauriai lengva. Dabar reikia viską atstatyti su šituo dalyku. Nesvarbu, vis gerai, va. O, aš bandžiau jums satisfying garsą jų. O, žiūrėk, pasiklausyk. Gal girdėjus? Pagalvau kažkokį prezervatyvą. Nežinau, kažkas skamba kaip prezervatyvo reklamą. Play more, do more, earn more. Čia yra F sharp, B, E, A, D, G, B, E. Jop, kaip ir galvojau, žodžiu, čia yra... Čia tie patys apskritimai, kada ne žym skirtingus stringus. Aš neišmoksiu šiandien. Stygą išmoksiu, vat per šitą video turi išmokti žodį stygą. Yra tokia spalva bras? Nė, tokia story. Ai, nu čia du storiausi. Va šitų dviejų būtent man ir dabar reikės, nes aš du... Jezau, Marija! Okei, šitų dviejų man ir reikės būtent. Dabar pradedam nuo pačio... Parodi, kaip tu darai tutorial žmogų? Nuo plonesnio ar nuo storesnio tu pradedi? Pas jį irgi brass spalva yra, okei. Jisai sakė, pradės nuo low E, tai mes pradedam nuo pačios storiausios stygos. Aš negaliu patikėti, kad aš tiesiog kalbu apie stygos. Lyg tai būtų labai protingas dalykas. Jinai suplonėjo. Nežinau, kaip reikia, man reikia žiūrėti tutorial po galais. Dabar reikia paimti siūlą, čia yra... Aš noriu pabandyti. Kaip skambės? Skamba netunint. Ai, nes ne tas natas groj. Pala. Vienintelė du natą galiu pagruoti. Ai, nu dar, nu gerai, šiaip vis... Ai, dar keturios stygos. Gerai, bet dabar jau vos ne ukulėlė tapo viskas, tai gerai. Ką man reikia padaryti, man reikia pasimti šitą galą, kaip suprantu. Kišti jį tenais kažkaip. Jo, aš galiu sukišti visą. Aš ką tik visą sukišu. Bandysiu. Aš sakau, sutvarkyti viską yra daug sudėtingiau. Kodėl yra toks rutuliukas? Aš galvoju, čia reikia kažką įkišti, bet čia vis tiek nepratilps. Jo, čia nepratilps. Tai čia reikia gerai, čia reikia dėti tą tiesiog, paprastai, be jokių problemų. Ai, čia jis net pasturėjęs būna, tai gerai. Va, biškį įkišu. Realiai centimetras. Ir tada pasiim šitą dalyką, ir čia ir tokia išpjovims. Toks švilpuks gaunas. Tai čia kur išpjovims, aš turiu dėti maždaug taip. Tada kišt. Ir tas išpjovims turi, kaip sakė, eit į gitaros pusę, į tą, na, aš nežinau, kodėl aš jau maišinu lyg tutorialą. Gerai, dabar reik plaktuką man. Vaikai, nežaiskit su žirklio, man ką tik buvo pipėts. Oh my gosh, what the hell, gerai, ir čia šiek. Dabar aš turiu pirmą stygą. Žinot, kame problema, aš norėjau nusivalyti gitarą, realiai, nes ten dulkių pilna. Bet aš taip ir, aš to negalėsiu padaryti, nes jeigu aš po dvi stygas keisiu, bet jis sakė, keisiu po dvi stygas. Man reikia po biškį tada valyti tą gitarą, o. Šitas dalykas mano OCD gadina, aš tiesiog, ta prasme, visos tos dulkės, aš turiu jas nuvalyti tiesiog. Čia visur susirenka, čia net šiaip ir šiaip reikėtų nuvalyti, kodėl biškį klyba. Kui fainas garsas buvo, aš taip nepavydžiu, kad jis negirdė toks. Sakant, dabar kaip adata siūlą, ne? Reikia kišt. Please, opa. Strigo.
Gerai. Po galais aš pagaliau kažkaip sutvarkiau pirmą. Aš pagaliau normalų gitaros garsą girdžiu, ta prasme. Oh my gosh. Tik man rodos, aš blogai kažką padarė. Blogai. Kažkas ne taip, ne? Jo, netvirtai tikriausiai. Gerai, nieko. Aš galiu pabandyti tada su antra styga. I did some mining of camera. Kodėl taip ir iškiai jos atrodo man kamerai? Jo, paukščiau reikia gerai. Realiai dabar turiu dvi naujas ir keturias senas stygas. Biški keistai skamba. O šitas iš viso čia atlaisvintas, nu čia reiks suspausti. Gerai, sužinau, kad reikia klausyti tutorialų iki galo. Dabar turėtų, pastoriausias turėtų dabar geriausiai veikt. Čia reikia, aišku, sutiuninti tik tais. Pamiršau į kurią pusę, jau tiek besukinėjau, kad nebežinau. Ne, nu tu, Jėzau, kaip tu? Kurmi garsai kaip pamongus. Okei, Dabar viskas tas pats, tik su dar kitom keturiom stygom. Dabar reik juodą dėti. Okei, va. Neišdurk mano akių. Ir vėl sukišt, va čia tai užknis šitas dalykas. Okei, pusantros valandos aš beveik filmuoju. Vienai ant mano grindų belie kiek dabar ir stygų, visos senos stygos. Ir dabar bus šešta to jau sirgę ant žemės. Tema pasakiau kaip koks fulės komentatorius. Taigi, ir visi jau aikštelėje. Aš ką tik su nagais netyčiai ištraukiau šitą dalyką. Man reikėjo replių. What the hell, gerai. Ką šiaip per garsas buvo? Tai negerai buvo tas garsas. Patikrinam. Say you'll understand when you're older. Aš jaučiu ant kiek geriau šitą gitarą jau yra. Aš jaučiu tensioną. Okei, čia labai kaubojiška buvo. Ar pabandyti tą pačią dainą, kurią aš grojau paskutinį kartą prieš šitas stygas išjungiant. O kodėlgi tu vastais tais eiliniais penktadienio vakarais? O kodėl per visą juodą naktį nebuvo įjungta šviesa? Lova guli dar su tais pačiais atšalusiais tavo patalais. Aš žinau, kad šitą naktį tu vėl leisi ne pas mane. O Marytė mano. Tobula.